problemas, kurios... Po maždaug metų laiko naujos ambulatorijos statybos Miroslave baigtos. Miestelio centre, šalia seniūnijos pastato įsikūrusi gydymo įstaiga, šiandien oficialiai atidaryta, perkirpus simbolinę atidarymo juostelę. Ambulatorijos statybos darbams rajono savivaldybė iš biudžeto skyrė beveik 500 000 eurų. Statyti naują ambulatoriją nuspręsta, nes senosios remontas būtų atsiejęs kone trečdaliu daugiau, sako meras Algirdas Vrubliauskas. Mes turim nemažai gyventojų, pagal dydį trečia seniūnija ir iš tiesų gyventojų pakankamai, kad galėtų būti stacionari gydymo įstaiga pirminės sveikatos priežiūros. Na, o dėl ko priėmėm sprendimą konkrečiai dėl šito pastato, tai dėl to, kad buvo atliktas projektavimas senojo pastato, kur ten ir daktaras Damkus pasakojo, kad žiemą atvažiavus temperatūra buvo tikrai nepakeliamai šalta, vos ten žmonės su paltais įsirengia, man ne kartą teko lankytis, atvažiuoti, kaip dirba tos įstaigos, kaip dirba ta įstaiga, ir jeigu žmogui, sakym, nu vis tiek kartais reikia gydytojo apžiūrai, reikia ir prasirengti drabužius, tai nu tikrai ne 21 amžiui, tai nelabai etiška taip jau daryti. Jo labiau, kad na, finansiškai buvo pakeliama mums ta našta ir kad mes galėjom ir turėjom daryti čia jau tos sprendimus. Taigi paskaičiavus senojo pastato remonto darbus, amata iš tiesų buvo maždaug 300% didesnė negu šito dabar naujo pastato pastatymas. Na tai tada iš tiesų palyginom skaičius ir nutarėm, kad ir eksploatacija, ir iš tiesų ir komfortas, ir žmonėms, pacientams, ir patiems, reiškia, medikams. Na, nepalyginamos sąlygos. Ir čia toks centras, čia viskai ir vaikų darželės, ir patogiau klientams privažiuoti tiesiog. Na, visi tie dalykai bylojo apie tai, kad na, tikrai neracionalu remontuoti senai, o geriau pastatyti naujai. Na ir tada taryboje buvo priimtas sprendimas, apsispręsta politiškai, ir tas pastatas, kaip matot, jau stovi ir jis, taip sakant, atidarytas. Taigi, didžiausias turtas yra žmogaus sveikata ir aš džiaugiuosi, kad savivaldybės taryba ir man kaip merui teko prisidėti prie to objekto, kad jisai šiandieną čia, taip sakant, atidaro duris ir laukia klientų. Pasak Alytaus rajono savivaldybės pirminės sveikatos priežiūros centro direktorės Giedrės Ilgūnaitės, senoji ambulatorija buvo nepatogi tiek medikams, tiek pacientams. Tikrai senoji buvo nepatogi tiek pacientam, tiek medikam. Pavyzdžiui, pas odontologą reikėjo užlipti į antrą aukštą, o senyvo amžiaus žmonėm tai iš tikrųjų ne visiems yra įveikiama ir neįgaliesiems nebuvo jos pritaikytos. Naujoji ambulatorija iš tikrųjų, kaip matote, nėra didelė, bet yra labai kompaktiška, moderni, su įrengta modernia šildymo ir vėdinimo sistema, o dėl to ir saugi. Ir manom, kad tikrai tarnaus ilgai ir sėkmingai mūsų tiek pacientam, tiek ir medikam. Mūsų pacientai kantrus, jie kentėdavo, jie sėdėdavo koridoriui su paltais, ateidavo į kabinetą su paltais, reikdavo paprašyti nusirengti, būdavo šalta, drebulys. Žodžiu, pagrindinis toks dalykas ir šaltis buvo. Na ir po visų tokių nelaimių, kaip stogo prakiurimas, nutekėjimai, reiškia sienom vandens, tai buvo ir estetinis požiūris, kad ten jau patalpos reikalavo remonto ir šiaip ten buvo šildymas numatytas tokiam dideliam pastatui neefektyvus ir teršiantis aplinką, o čia yra oras vanduo, šilumos siurblys. Ir mes ir aplinkos neteršėm ir jausimės geriau tiek mes, darbuotojai, tiek pacientai. Naujoje 180 kvadratinių metrų ploto Miroslavo ambulatorijoje įrengti gydytojų odontologo darbo kabinetai, yra procedūrinis kabinetas, laboratorija, kurioje bus atliekami medicininiai tyrimai, darbuotojų poilsio zona. Tame pačiame pastate netrukus įsikurs ir vaistinė. Miroslavo ambulatorijoje yra prisirašę apie 1700 pacientų. Paslaugos bus teikiamos visos kaip ir senojoje ambulatorijoje, tai yra pirminio lygio sveikatos priežiūros paslaugos. Turime du šeimos gydytojus, gydytoją Antaną Damkų ir Linutę Barysienę. Taip pat dirbs dvi odontologės, turime atnaujintą odontologinę įrangą ir kitas personalas. Visų pirma, tai yra naujos, šviesios, estetiškos, gražus apipavidalinimas pastatas.
Ir svarbiausia, dabar pavasarį šilta, bet aš žinau, kad pagal energetinio naudingumo klasę jis yra tikrai labai šiltas pastatas. Mačiau, kaip jis buvo statomas. Ir manau, kad tikrai pacientam teks nusivilkti paltus ir žiemos metu, ir laukiamajam, ir kabinete jiems bus nešalta, jauku. Ir, o žinot, kai jauki aplinka, tai ir ligos pasimiršta arba geriau gydomas. Džiaugiuosi pačiu pastatu, džiaugiuosi, aišku, ir statybininkais, ir prižiūrėtojais techniniais, kurie tą priežiūrą vykdė. Ir man ne kartą teko lankytis, iš tiesų į pastabas įsiklausydavo, na, taip sakant, tam tikrai sureaguota į pastabas, patvarkyta, pataisyta, iš tiesų geoterminis oras vanduo šildymas, na, žodžiu, viskas šiuolaikiškai, 3A pliusai atitinka, taip sakant, dabartinius standartus. Aš tikrai viliuosi ir tikiuosi, kad žmonėms patiks, nu, nelygintini dalykai. Jo labiau, kad sakau, senajam pastate, ten ir privatus būstas, ir ten toks, nu, žinot, kas tik tai, nu, tarybinių laikų pastatas, kuris iš tiesų jau, taip sakant, visiškai netiko šiam laikmečiui. Algirdas Vrubliauskas sako, jog Alytaus rajono savivaldybė daug dėmesio skiria gyventojų sveikatos priežiūros paslaugoms gerinti. Praėjusiais metais Alytaus rajone pradėjo veikti pirmosios visoje šalyje mobiliosios ambulatorijos. Jie tokias vietovės važiuoja ir mobilusis odontologo kabinetas. Taip pat be naujosios Miroslavo ambulatorijos statoma stacionari ambulatorija Simne. Šalia jos įsikurs greitosios medicinos pagalbos pastotė. Šiais metais dargi ilgai trukus, tikiuosi, bus atidaryta ambulatorija dar ir Simne nauja, naujam pastatė įsikurs. Na ir, na, jeigu prie medicinos kalbant, tai taip pat yra su ministerija sutarta, tikiuosi, kad, taip sakant, taip ir atsitiks, tai tiek Simne, tiek Dauguose atsidarys dar tokie greitosios pagalbos punktai, kurių nebuvo, kur budės brigados. Na, tai drįšiau teikti, kad iš tiesų dėmesys sveikatos apsaugai, žmogaus sveikatai, jo, taip sakant, jo gerai nuotaikai, na, yra, buvo ir yra, ir išliks tikiuosi, didelis padidintas.